Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Gyvenu Europoje, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Pamatę kraupius vaizdus iš Kijevo apylinkių Bučoje, vakarai tarsi nauja banga sako, kad reikia imti sankcijų. Išsiuntinėja dešimtis rusų diplomatų iš savo šalies. Kaip rašo New York Times, Lietuva tapo pirmąją šalimi išsiunčiančią rusų ambasadorių iš šalies. Bet žiūri, okupantai Ukrainoje elgiasi ne tik Bučoje. Ukraina skelbia, kad 90% Mariupolio yra sunaikinta. Ką reikia vakarams dar pamatyti, kad dar plačiau atmerktų akis, ar jau supranta visa Europos Sąjunga ir jos sąjungininkai, kas yra Rusija. Mūsų pašnekovas, europarlamentaras, socialdemokratas, kuris yra ir buvęs krašto apsaugos ministras, Juozas Olekas. Sveiki. Sveiki. Taip, ponia Olekai, pirmiausiai apie pirmadienį prisiminkime, atidarydama Europos parlamento sesiją Strasbūre, pirmininkė Roberta Metsola, kuri beje ir Kijeve lankėsi, sakė, kad, cituoju, tikrovė tokia, kad pranešimai apie smurtą iš kitų Ukrainos miestų yra panašus į žudynių Bučoje ir Irpinėje vaizdus, tai karo nusikaltimai, kurios vykdo karo nusikalteliai, šie koordinuoti veiksmai prie žmonėje negali likti be atpildo, kaltieji bus nubausti. Ir jie dar sakė, kad reikia nedelsiant priimti griežčiausią sankcijų paketą, koks jis galėtų būti jūsų nuomonė, tas griežčiausias sankcijų paketas. Apie dabar girdime, kad yra kalbama apie naftos ir dujų pramonę, ją sankcionuoti, bet žinome, kad tuo pačiu rusiškų dujų atsisakyme nėra vienybės. Tai iš tikrųjų, aš dar vasario 25-ą Paryžiuje saugumo ir gynybos konferencijoje tarp parlamentinėje Putiną pavadinau karo nusikaltėlių ir pakviečiau kuo griežtesnėm sankcijom ten dalyvavusius žmonės, parlamentarus, kreipdamasis ir į valstybės narės. Manau, kad Europos parlamente tikrai subrendo tokia bendra nuomonė. Jeigu pažiūrėtim paskutinės mūsų rezoliucijos, kurios priimtos ir kalbančios apie griežtinimą sankcijų, atsisakymą energetinių išteklių panaudojimo iš Rusijos buvo priimtos, na, absoliučia dauguma, ten keliasdešimt žmonių, kurie susilaikė, buvo, bet iš tikrųjų tai buvo labai stipri masinė parama. Galbūt šiek tiek problemos kyla valstybėse narėse, šalys, kurios susiję su tos energijos naudojimų šaltinių, jos dar vis neranda kitų būdų, kaip pakeisti rusiškas dujas ar naftą. Bet parama Ukrainai, tiek ginkluotė, tiek finansinė, tiek politinė parama iš tikrųjų yra didžiulė. Bet, kaip sakiau, kai kurios šalys narės dar vis neapsisprendžia, kaip jos apsirūpins ištekliais. Todėl čia lietuviškas pavyzdys, man atrodo, yra teisingas. Tą galėjom padaryti ir žymiai anksčiau, nes Independence laivas, kuris gali aprūpinti dujom, jau stovi seniai ir man atrodo, kad mūsų pavyzdys, Baltijos šalių pavyzdys bus geras bus ir kitiem Europos žmonėm. Lietuvos finansų ministrė Gintarė Skaistė pavardino kelis dalykus, ką siūlo Lietuva įvesti, kokias naujas tas ekonominės sankcijas, tai susijusias su Rusijos energetika ar ne, prekių judėjimų keliais ir uostais ir dar daugiau Rusijos bankų išmesti iš SWIFT, pašalinti ją iš tarptautinio valiutos fondo pasaulio banko. Kaip manot, palaikys šias priemonės valstybės narės? Tai čia žiūrėkit, yra kelios grupės. Viena tai apribojimas apmokėjimų, finansiniai dalykai, kur SWIFT'as galėtų būti prijungta ne dar daugiau Rusijos bankų, kad nebūtų landų. Antra grupė yra iš tikrųjų labai svarbi, tai yra energetiniai ištekliai ir net iš dalies maisto eksportas, nes grūdai, kurie, pavyzdžiui, Ukraina dabar negali eksportuoti, nes jos uostai yra užimti, neišleidžiami. Tai Rusija naudojasi tom rinkom buvusiom Ukrainos ir bando dar savo parduoti turėtą pernai metų dalių. Bet dėl energetinių dalykų tai ypatingai svarbu, nes dabar sumažėja kiekiai ir išaugia kainos. Rusija garantuoja pajamas dar didesnės, negu turėjo praeitais metais, kai pardavinėjo didesnius kiekius. Tai vienintelis lėšų sustabdymas finansuoti tą karo mašiną,
yra atsisakymas pirkti. Ne pirkti mažiau ir brangiau, bet atsisakymas pirkti. Ir trečia grupė, kuri yra skaudi, tai yra naujų tikslių technologijų nepardavimas. Kad negalėtų būti toliau kūriama karo mašina ir jos negalėtų būti remontuojamos arba šiuolaikiškai sutvarkomos ir naudojamos, nes Rusija, apšaudant Ukrainą, naudoja tikslios pataikymo ginkluotę, kuri naudoja nemažoje dalyje vakarietiškas technologijas. Tai atjungimas nuo šitos trečios dalies irgi yra labai svarbus. Man įdomus dar vienas aspektas, ar ne Lietuva išsiunčia Rusijos ambasadorių iš Lietuvos ir na, kitos valstybės išsiunčia diplomatų, bet ne ambasadorių ten Italija, ar ne, išsiunčia berods 30, Prancūzija 35, Vokietija 40, yra ir kitų valstybių, kurios tą daro, bet tai yra, na, aišku, politinis kažkoks diplomatinis toksai signalas, bet kodėl tuomet nėra ryštamasi taip pat išsiųsti, pavyzdžiui, na, jau tą pagrindinę atstovą šalyje, tai ambasadorių. Na, tu šiuo manęs klausia, ko aš dar visiškai žinau, nes šiuo pusėdė reikalų ministrų, galbūt taryboje tokie klausimai galėjo būti svarstami, ar jie sutarė, ar nesutarė, gal kaip pabandys. Dar kartą pakartosiu. Europos parlamente mes labai stipriai ragina valstybės narės imtis tokių griežtesnių sprendimų, priemonių, sankcijų, ir politinės reakcijos. Tai daugelį Europos šalių aš matau tikrai pritarimą tam ir yra gana platus ratas, bet kai kurios šalys naudoja skirtingas priemonės. Nu, mes matėm sekmadienį Vengrijoje išrinktas santykinai toks pro-rusiškas dešiniųjų kandidatas ir jis lieka valdžia. Reiškia, Vengrai jį palaikė jo poziciją, tai mes negalim tikėtis, kad jo reakcija bus tokia, kaip yra kitų šalių. Tai čia mes turim suprasti, kad Europa yra šalių narių sąjunga ir už tai mes tą truputį reakciją matome. Bet patiečių žmonių spaudimas, man atrodo, piliečių palaikymas, vat, Europos parlamentarų palaikymas, jis yra tikrai stiprus ir aš manau, kad na, gal bus detaliais skirtumai, bet ne iš esmės, kad Europos Sąjungos atsakas nevieningas ir ne tik Europos Sąjungos ir, sakykime, tos demokratinės valstybės, Kanada, Australija, Jungtinės Amerikos valstijos, jos tikrai jungiasi ir žymiai platesnis ratas. Tai aš manau, kad tas spaudimas po tokių akivaizdžių žudynių, kurias pamatėm civilių žmonių žudynių kankinimo, prievartavimų, tikrai joks politikas negalės, joks šalies vadovas atlaikyti. Nes žmonės tikrai ne 21 amžiui negali susitaikyti su tokiu brutalumu ir nežmogišku nusikalstamu elgesiu. Jeigu mes prisimintume 2014-us, jūs tuomet buvote krašto apsaugos ministras, na tuomet irgi Rusija puolė Ukrainą, okupavo Krymą, Donecką, Luhanską, tačiau akivaizdu, kad tuo metu priemonės, kurių ėmėsi vakarų pasaulis, nesustabdė Rusijos tiek, kad neturėtume tos situacijos, kurioje esame šiandien. Ar šiandien pasaulis jau pamatė tą tikrą į Putino ir jo Rusijos veidą? Na, aš tikrai matau skirtumą. 14 metais mes turbūt buvom viena iš pirmųjų šalių, kurie nusiuntėm ginkluotės, amunicijos. Kartu su Lenkija organizavom Lietuvos, Lenkijos, Ukrainos brigados sukūrimą, ukrainiečių karių apmokymą, pasirengimą. O šiandien, šiais laikais, sakykime, po šios agresijos, mes tikrai matom vieningesnį. Aš prisimenu tą diskusiją tarp ministrų, gynybos ministrų, tai, na, tokios vis atsargumo būdavo. Ir prisimenam, kad ten kai kurių net paraginimų nesiginti buvo Kryme ir panašiai, bet iš tikrųjų, tai dabar mes matom žymiai vieningesnę. Ir čia, kaip sakau, paskutinis toks lašas turbūt kantrybėje, kuri buvo. Žmonės na, saugo savo valstybių, piliečių savo šalis, jos nenori, kad tas karas siplėstų į kitas teritorijas,
bet parama Ukrainai, man atrodo, žymiai vieningiai eina, aišku, jeigu manęs paklausomėt asmeniškai, aš manau, kad dar yra ką padaryti, sustiprinti ir politinį, ir ekonominį, ir sankcijų srityje, kurį aš paminėjau, ir ginkluotės teikime, nors matome, kad ginkluotė kiekvieną dieną vis nauja pasiekia ukrainiečius ir jie gali ją naudodami gintis ir gintimus. Ačiū Jums labai už Jūsų skirtą laiką, europarlamentaras Juozas Olekas laidoje Gyvenu Europoje, jos įrašą rasite mūsų svetainėje žiniuradijas.lt. Iki. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.